Best4Soil komposto kokybė. Sveiki, aš vardu Žakas, esu Fibl mokslininkas, jau daugiau nei 30 metų tyrinėju komposto kokybę ir jo naudojimą. Šiame vaizdo įraše aš jums parodysiu, kaip paprastais metodais įvertinti komposto kokybę. Padėsiu įvertinti, kokiam tikslui kompostas gali būti naudojamas. Aš čia turiu komposto pavyzdį. Labai svarbu, kad mėginys būtų vienalytis, kad jis atspindėtų visą komposto krūvą. Mėginius reikia paimti iš visos krūvos ir prieš analizę kruopščiai išmaišyti. Apibūdindamas komposto kokybę, atsižvelgiu į du veiksnius. Pirmiausia, palyginu cheminių matavimų parametrus, kurie skiriasi kompostavimo metu. Pavyzdžiui, pH vertė, druskingumas ir skirtingos mineralinio azoto formos. Tai yra amoniakinis ir nitratinis. Antra, atlieku biotestus naudodamas augalus, o tiksliau sėjamąsias pipirines, kad pamatyčiau, kokia šių augalų reakcija į kompostą. Paprastai cheminiai analizei atlikti pasidarau du ekstraktus. Pirmasis ekstraktas gautas su vandeniu ir yra skirtas komposto druskingumui nustatyti. Antrasis ekstraktas yra gautas su kalcio chloridu ir skirtas išmatuoti pH vertę kompostuose, mineralinio azoto, amonio nitrito ir nitratų kiekius. Į šią kolbą įpilu 500 ml vandens. Tada į kolbą su vandeniu įpilu 50 gramų komposto. Tada į antrą kolbą įpilu 500 ml kalcio chlorido. Į šią kolbą taip pat įpilu 50 gramų komposto. Kolbą sandariai uždarau, kad plakimo metu neišsipiltų. Dabar abu buteliukus, kuriuose yra po 50 gramų komposto ir po 500 ml vandens arba kalcio chlorido, plaksiu 1 valandą. Komposto pH vertė matuojama kalcio chloridų ekstrakte prieš filtruojant. Įprastai šviežio komposto pH vertės svyruoja nuo 8 iki 8,5, o subrendusio komposto nuo 7 iki 7,5 pH. Dabar filtruosiu abu ekstraktus kitai analizei. Vandens ekstrakte aš išmatuosiu druskingumą, kalcio chlorido ekstrakte išmatuosiu skirtingas mineralinio azoto formas. Filtravimas užtruks šiek tiek laiko, nuo 1 iki 2 valandų, kad būtų gauta pakankamai skysčio analizei. Jei nenorite baigti vėlai vakare, pradėkite analizę iš ryto. Dabar turiu pakankamai vandens ekstrakto, todėl galiu išmatuoti jo elektrinį laidumą. Tai suteikia mums informacijos apie komposto druskingumą. Taip pat turiu pakankamą kalcio chlorido ekstrakto kiekį ir galiu pamatuoti nitritą, nitratus ir amonį. Pradėsiu nuo nitritų analizės. Tai nitritų nustatymo aparatas. Jis yra labai paprastas ir gali būti naudojamas lauko sąlygomis. Mėgintuvėlis panardinamas į ekstraktą ir įdedamas į aparatą. Po 15 sekundžių rezultatas rodomas ekrane. Šiame ekstrakte nėra aptikta nitritų. Tai geras ženklas. Nitritas yra indikatorius, rodantis, kad kompostavimo metu buvo susidariusios anaerobinės sąlygos, o tai yra nepageidautina. Nitrato analizė yra šiek tiek ilgesnė. Tam reikia 60 sekundžių.
Po kelių sekundžių sužinosiu, koks yra nitratų kiekis ekstrakte. Ši vertė gali būti naudojama apskaičiuojant nitratų kiekį esantį viename kilograme komposto sausoje medžiagoje. Amonio analizė yra šiek tiek sudėtingesnė. Aš įpilu 5 ml ekstrakto į nedidelę stiklinę. Tada į laboratorinę stiklinę įlašinu 10 lašų pirmo reagento, po to šaukštą antro reagento. Suplaku, kad antrasis reagentas ištirptų ir tuomet aš naudosiu juostelę bandymui atlikti. Šiam testui atlikti reikia 8 minučių. Biotestui su augalais naudosiu sėjamąsias pipirines. Aš atliksiu 2 skirtingus testus su šiais augalais. Pirma atliksiu atvirą testą. Aš naudoju mažus 9 cm skersmens plastikinius indelius. Atliekant šį testą, sėjamoji pipirinė reaguos į tiesioginį kontaktą su kompostu. Antrasis testas yra taip vadinamas uždaras testas. Šiam bandymui naudosiu plastikinius indelius, kurie iki pusės užpildomi kompostu ir hermetiškai uždaromi. Esant tokioms sąlygoms, sėjamoji pipirinė reaguos ne tik į sąlytį su kompostu, bet ir į komposto generuojamas dujas, ypač jei jis dar nėra subrendęs. Todėl antrasis testas yra labai jautrus, o pirmasis yra mažiau jautrus. Išbandytas kompostas visada lyginamas su etaloniniu substratu. Tai yra durpių substratas, į kurį papildomai pridėta mineralinių trąšų, kad tam tikrą laiką augalai normaliai augtų. Atliekant atvirą bandymą, 3 indeliai užpildomi kompostu ir etaloniniu substratu. Tai užtikrina atliekamo testo kokybę. Uždaram bandymui naudojamas 1 litro talpos indas, į kurį pridedama 0,5 litro komposto. Tuomet į kiekvieną indelį dedu maždaug 1 gramą pipirinių sėklų. Aš sėklų nesveriu, bet naudoju kalibruotą šaukštą. Paskirstau sėklas per visą indelio paviršių. Į uždarą testą aš taip pat pridedu 1 gramą pipirinių sėklų. Svarbu, kad sėklos būtų dedamos išilgai krašto, nes šiame bandyme matuosiu šaknies ilgį. Atvirame bandyme matuosiu augalų svorį uždarame šaknų ilgį. Rezultatai visada lyginami su etaloninio substrato rezultatu. Tai leidžia palyginti bandymų atliktų skirtingų metų laiku vasarą ar žiemą rezultatus, net jei aplinkos sąlygos ir nebuvo vienodos. Tuomet kompostą pakankamai sudrekinu ir indelius hermetiškai uždengiu. Tas pats yra atviro testo metu. Kas svarbu atliekant šį bandymą, tai, kad vazonėlius reikia uždengti plėvele ir laikyti iki sėklų sudygimo, o tai gali užtrukti nuo 24 iki 48 valandų. Priešingų atvejų komposto paviršius gali išdžiūti ir sėklos neišdygs. Tuomet tai gali būti suprantama kaip komposto kokybės problema.
Svarbu visus indus palikti šviesioje vietoje, bet būtinai vengti tiesioginių saulės spindulių. Priešingų atveju temperatūra indeliuose per daug padidės ir augalai išdegs. Čia yra augalai po 7 auginimo dienų. Kaip matote, sėjamosios pipirinės ant etalono substrato labai išaugo. Kai kurie kompostai, kaip pavyzdžiui šis labai šviežias, priešingai slopino pipirinių augimą. Gerai subrendusiame komposte pipirinės gana gerai užaugo. Atviro bandymo įvertinimui išmatuoju daigų svorį. Aš juos nupjausiu virš žemės 1 cm aukštyje. Atliekant uždarą bandymą, galite pamatyti gerą šaknų augimą etaloninėme substrate, bet kai kuriuose komposto substratuose auginimas buvo daug prastesnis. Šis testas tikrai jautresnis palyginus su atviru testu. Vertinimui išmatuoju vidutinį šaknų ilgį. Tuomet apskaičiuoju, kiek procentų šaknies ilgis skiriasi tarp skirtingų substratų. Tyrimo rezultatų interpretavimui naudokitės Best for Soil palyginamosiomis komposto kokybės įvertinimo lentelėmis. Ši informacija yra laisvai prieinama Best for Soil svetainėje.